Žinomas kompozitorius Antanas Jesenka 1981 metais Kėdainių vaikų muzikos mokykloje baigė fortepijono klasę. Vėliau tą pačią specialybę studijavo Kauno Juozo Gruodžio aukštesniojoje muzikos mokykloje. 1994 metais baigė Lietuvos muzikos ir teatro akademijos profesorius Vytauto Laurušo kompozicijos klasę. Po ilgokos pertraukos jis vėl sugrįžo į Kėdainių muzikos mokyklą pasikalbėti su moksleiviais, mokytojais, krašto bendruomenė. Nuo mažumės iki pat dabar ta muzika lydi mane, bet manau, kad ir kiekvienas žmogus turbūt lydi ir jauną, ir vyresnį, ir seną, kai mūsų tauta daininga, dainuojanti. Tai muzika visą laiką sieja. Jis yra svarbus komponentas muzikos, buvimas žmogaus gyvenime yra labai svarbus. Turbūt be jos mes neįsivaizduojam, nes ištisai skamba, ištisai radija, ištisai televizija, įrašai kažkokie matyti, plokštelės, kompaktai ir taip toliau, ir taip toliau. Dabar kompiuteriai, kurie galima tos muzikos gauti greitai, nemokamai. Tai manau, kad jinai labai užima didelį dalį. 99% turbūt. Dažnai tenka bendrauti su moksleiviais, su mokiniais, kalbėtis apie muziką. Dirbau daugiau nei 10 metų Čiurlionio meno mokykloje. Dabar dėstu universitete, Kauno technologijos universitete, garso ir vaizdo dizaino katedroj. Daugiau dirbu konkrečioje, reiškia, specializuotoje savybei. O su vaikais taip teko. Su vaikais apie muziką kada reikėtų pradėti kalbėti? Tai kai gimsta, kai jau mama maitina kūdikį, turbūt jinai ir pradeda kalbėti su pienu. Daina ateina. Muzika vaikui turėtų būti svarbi, ar vis dėlto pirmiausia matematika, lietuvių kalba, paskui muzika? Visada sakiau ir taip galvoti, bet dabar, kad muzika yra daugiau negu matematika. Į muziką eina ir matematika, ir fizika, ir ekonomika, ir politiniai mokslai, žemės ūkis. Viskas. Į muziką telpa visos struktūros, į matematiką telpa tik skaičiukai. Jos dalinį dauginį ir šaknis traukia ir taip toliau. Ten, aiškiai, irgi savas kūrybinis procesas. Bet muzika yra ir architektūra, ir matematika, jinai telpina visas tas mokslo sritis, be kurios muzika negali būti. Antanas Jesenka savo kūrybinę karjerą pradėjo rašydamas koncertinius kūrinius akustiniams instrumentams. Tačiau šiuo metu jo elektroninė ir elektroakustinė kūryba turi didesnę paklausą. Šios ryties muzika yra intensyvi, dinamiška ir daugias tuoksnė, jos faktūra prisodrinta įvairiausio pobūdžių garsinių objektų. Kompozitorių taip pat domina kolektyvinės kūrybos platformos, tarp disciplininis bendradarbiavimas su kitais garso, vaizdo ir teksto menininkais. Antanas Jesenka sėkmingai leidžia savo darbus užsienio įrašų kompanijose, dažnai pasirodo įvairiuose naujosios muzikos festivaliuose. Nuo 2008 metų rudens yra eksperimentinio projekto, kuriame taip pat dalyvauja žinomi kompozitoriai ir elektroninės muzikos kūrėjai Martynas Bielobžeskis, Jonas Jurkūnas, Vytautas Jurgutis ir Arūnas Zujus narys. Elektronika, teatras, elektroakustika, akustinė muzika, na, viskas, kas yra įmanoma aprėpti kūrėjui, tokias pozicijas aš ir gvildenu per savo gyvenimą. Ten, kur gali kurti, ten, kur gali būti laisvas, išreikšti idėją, mintį, būti procese kūrybiniam, ten yra įdomiausia. Čia nesvarbu, elektronika ar akustika, tai neturi reikšmės. Vertybė yra ir elektronika, ir akustika, ir simfoninis orkestras, ir sintezatorius, reiškia viskas, kas yra vertė, tai yra kūryba. Pastaruoju metu daugiausia kūrė teatrui. Antanas Jesenka yra pelnęs net 2 auksinius scenos kryžius už muziką teatrui. Užėjau į kavinę išgerti kavos. Berods 1990 metais, būdamas studentas, galvojau, ne, jau tikrai teatro nerašysiu, tai yra kažkas tokio tarp mėgėjiško ir netikro. Ir gavosi atvirkščiai, buvau pakviestas režisieriaus Oskaro Krušnovo dirbti vienam rimtam darbui ir taip ir prasidėjo, aiškiai, visas tas. Ir supratau, kad teatre yra labai didelės galimybės ir vizualiam menui, ir akusmatiniam menui, ir aktoriniam menui, ir režisūros menui. Tai yra tokia sinkretika, sintetika visų menų ir vienoje vietoje. Ir tai yra didelis ginklas, teatras yra didelis žodis. Turėti galimybę išreikšti teatre save arba su savimi, su savo draugais kartu kažkokias bendras idėjas, tai yra didelis privalumas. Tiesiog teatras yra, čia pasakyti, nu, labiausiai dabar turbūt prieinama kūrybinė pozicija, kuri iš kurios gyveni, reiškia, tai vienas dalykas labai svarbus gyventi, iš kūrybos yra labai daug, vieni iš elektronikos arba vieni iš rašymo akustinės muzikos yra, nėra taip paprasta kūrėjams. Ir daug kas norėtų dabar rašyti ir teatrui, turbūt, bet ne visi tą gali daryti, arba ne visi gal tą mėgsta.
Bet nėra man vien tik teatras, reiškia. Nes dabar turbūt dominuoja tarp disciplininis žanras, tarp disciplininis menas, kai yra žodis, kai yra veiksmas, judesys, garsas vienu metu, kooperacijoj su kitais menininkais. Dabar juk dažnai kalbam, kad video menas tai kas kinas, dokumentika, kas tai yra. Nėra tokio išgrįninto dalyko, reiškia, visos sintezės menų subėga į vieną. Greitai atradau, aš manau, kad čia buvo toks galbūt jauno žmogaus, ne visiškas supratimas ir žinojimas, kas, nes mes mokinami buvom teisingas formas pavartoti, orkestruoti, instrumentuoti ir taip toliau. O kas yra teatre muzika, mes šito nebuvom mokami, arba kine muzika, kas yra. Tokios tuo metu nebuvo disciplinos, tai reiškia, viską reikėjo patiems ir šiuo atveju man pačiam. Tai tik tas, kaip čia Gorkis, praktiniai universitetai, kurie atveda iki žinojimo. Tai čia tik tai praktika leido suvokti, kad yra, teatras yra didelis dalykas. Tai be abejo ir režisierius pasitaikė man Gytis Padegimas pirmoj pradžioj. Reiškia, turėjau, paskui sekantis buvo Oskaras Koršunovas ir taip toliau, ir čia pasipylė jau. Tai vat kai su gerais režisieriais padirbi, su talentingais, tai drąsiai galiu pasakyti, kad ir dabar taip turbūt yra, taip kaip į paskaitas atėjai, reiškia, ir išklausai visokių įdomių dalykų versijų, pats atrandijas tas versijas, pats siūlai, bet protingas žmogus visada turi ką pasakyti, o režisierius taip patingai, jisgi turi turėti kalbos dovaną, jis turi mokėti analizuoti, jis turi mokėti verbalizuoti tekstą, ko mes nelabai norėjom mokytis lietuvių kalboje analizės tekstų, reiškia, tai paskui viskas atėjo. Labai blogai mokiaus, pavyzdžiui, fiziką, tu turėjau paskui privačiai lankyti akademijoje, būdamas suprasti dėsnius fizikos. Viskas, reiškia, viskas vieni, viskas reikalinga. To, ko nepadarai, paskui vis tiek reikės atsigrėbti, jeigu nori kažką padaryti ir pasakyti. 2015 metais Lenkijoje už sukurtą muziką spektakliams Lenkijos lėlių teatruose šioje šalyje buvo išrinktas geriausių metų kompozitoriumi. Aš ten turbūt kokiau 10 metų vis periodiškai važiuoju, vat rytoj išvažiuoju irgi Varšuvą. Šekspyras laukia su Tadeušu Slabodženiko Varšuvos dramos teatru. Ten ilgai aš jau įkėlęs koją ir man nelabai patinka ir labai požiūris ir teatrą yra Lenkijos atsakingas, rimtas. Tai važiuoju procesuoti, kaip sakant, važiuoju būti kokius porą mėnesių ir atrasti kažkokius sprendimus muzikinius, teatrinius. Tas procesas yra ilgas, ne vien nuo manęs priklausantis. Aš pasiremsiu, reiškia, scenografo Marium Jacovskiu, kuris sako, reiškia, gali būti labai gera scenografija, bet jeigu nėra aktoriaus, nėra režisieriaus spektaklio, nebus. Kad ir kokia gera puikia scenografija arba kokia puikia muzika dramos teatre, tai neišgelbės spektaklio. Yra visuma, reiškia, visi komponentai ir ypatingai aktorius ir režisūriniai sprendimai turi būti labai labai įdomus arba kažkokie nauji arba aktualus bendruomeniai, visuomeniai. Muzika operoj, tai yra truputį kitaip. Aišku, opera kaip žanras, muzika diktuoja procesą, veiksmą, tai yra pirmoji vietoje muzika. O dramoje, reiškia, yra visi komponentai svarbus. Aišku, čia aktorius ir režisierius dominuoja, be jokios abejonės. Šventosios Velykos tai ilgai laukta pavasario šventė, o svarbiausias šio šventės simbolis – kiaušinis, margutis, derlingumo, gamtos pabudimo, žmogaus dvasinio atgimimo simbolis.
Nuo senų laikų iki šiol juos įvairiais būdais margina suaugusiai ir vaikai, kaimo žmonės ir miestiečiai. Labai būtų smagu, jeigu mes kiekvienas pasistengtume išlaikyti mūsų senolių paliktas tradicijas. Tai pati seniausia, aišku, tradicija marginti natūraliais dažais, tai yra tai, ką galime pasigaminti, naudodami gamtos priemonės, tai yra įvairiausia žoleles, žieveles. Na ir pats laikas dabar vat, pasižiūrėti, ką mes turime. Jeigu turime ir to pačio šieno, iš kurio galima gauti tokią žalsvą, tokią gelsvą spalvą, samanėlių pasirinkti, na, žievės, jau, kaip tik ir žievės pats laikas, dvi savaitės dažniausiai prieš Velykas merkdavo, tai yra ąžuolo arba juodalksnių žievės, užmerkdavo, na, po to būtinai, kad gautųsi tas rūgimo procesas, įdėti reikia kokį nors surūdijusi gelžgalį, kaip sakydavo, na, ir paruoštus kiaušinius numargintus, įdėdavo, ar nenumargintus, aišku, tiesiog vienus, įdėdavo tuos dažus ir virdavo. Tai būtų, aš tikrųjų, tai labai džiugu, jeigu ta tradicija būtų ir tiesiama, ir aišku, jinai ir tiesiama, nes dauguma dar stengiasi pačiu tokiu priimnamiausiu būdu, tai svogūnų lukštais dažytis. Tai irgi viena iš tų seniausių tradicijų yra, ir tai gaunasi ruda, įvairių atspalvių spalva, aišku, populiari būdavo, jeigu ankstyvas pavasaris, tai kokia gėlelė, žolelės lapelį įmerkti, arba vėl paprasčiausia, ar tai kokie kruopa, ar kažkokie tai, ar grūdai dėti, kad dar būtų margesnis tas kiaušinėlis. Na ir pačios seniausios dar tos technikos yra, tai skutinėjimas, kada nudažytas margutis ir, aišku, skutinėjimas. Ir, aišku, jau tai būdavo vyrų tradicija, nors ir moterys skutinėdavo. Na, ir mūsų Kėdainių krašte iš tikrųjų ir anksčiau buvo labai garsių skutinėtojų, nors daugiausia, aišku, būdavo irgi vyrai, kaip nekeista, geriausi skutinėtojai, bet jų tarpe atsirasdavo ir moterų. Margučių raštai ir simboliai atkeliavę iš senų laikų. Įdomu, kad labai dažnai margutis padalinamas į dvi dalis, kokia nors juosta ar ornamentu. Tai simbolizuoja du pasaulius – dienos ir nakties. O ten jau galima sudėti visus savo norus, palinkėjimus bei svajones, tai žydintis, ką tik atbundančios gamtos pasaulis. Raštai daugiau geometriniai tokie, labai jau tvarkingi, taisyklingi. Na, o vaškavimo tradicija dabar jinai šiek tiek Kėdainiuose yra prigesusi, bet nežiūrint to, dar džiugu, kad yra išlikusio vaškavimo tų tradicijų ir aišku, kiek mes galime, bandome tą tradiciją atgaivinti ir kartu įdiegti tai jaunai kartai per edukacinius mokymus. Ir kadangi nėra tokių sąlygų pritaikyti senasias dažymo tradicijas, tai mes šiek tiek, na, prisitaikom prie šiandieninio gyvenimo ir jau naudojam pirktinius dažus, tai yra, bet būtent, kad jie būtų valgomi dažai. Bet vėl naudojame natūralų bičių vašką, bet kurio iš tikrųjų neišėjtų nuvaškuoti. Na, ir kas svarbiausia? Kad svarbiausia, kad, na, mokėtų mūsų jaunoji karta pačius pagrindinius simbolius išrašyti. Tai saulutė, pėde, rūtelės, paukštelių, rūtelės, taip pat, na, įvairiausios geometrinės formos, kurios irgi, na, tiesiog kaip užkoduota informacija, kurią paliko mūsų senoliai ir norime, kad, na, ir toliau kalbėtų margučiuose. Prieš atvelgį, taip pat dažomi margučiai. Jeigu Velykom yra tradicija daži daugiau margučių ir, aišku, kaip pabrėždavo kėdainiečiai, sakydavo Velykom būtinai kokį 100 kiaušinių dažom. Dar maždaug 20-30 kiaušinių numargindavo jau kuo gražiau. Kas mokėdavo, nuvaškuodavo, o jeigu pagaliau ir nebūdavo šeimoje tokių žmonių, kur, nu, tiesiog tai irgi reikia ne kiekvienam, kaip sakau, duota, kaip ne kiekvienas amatininkas, ne kiekvienas dailininkas galėdavo būt margučių margintoje gera, gražiai mokant išmargint taip pat ne kiekviena galėdavo, tai net prašydavo iš anksto tos margintojos, kurią net kartais kaimuose vadindavo margučių karalienė, kuri numargintų net margutį reikėdavo ir padovanot mergelį, jeigu patinka bernelis koks kaip dovana, būtinai, tai kaip čia pasirodysi, kad tu nemokė, tai prašydavo ir net kokią juostelę ar pirštinės kokias numėgstas, kaip mainais nuneždavo. Tai va, tai jau atvilikiai jų margintojų
gamindavo mažiau. Dažniausiai tai būdavo, kad vaikai dar galėtų pasidžiaugti šventę, kad tai vaikų šventė, kad jie galėtų dar padaužyti, paridenti. Tai būdavo 30 kokių kiaušinių ir jau, na, stengdavosi paprasčiau dažyti. Natūraliais dažais ir jau čia nevaškuodavo dažniausiai, o dar leisdavo vaikam dar kartą pasidžiaugti tą šventę. Su margučiai susiję ir daug velykinių papročių bei žaidimų. Na, jau pirmąją Velykų dieną, kada grįžta iš bažnyčios, irgi aišku stengdavosi, kas kuo greičiau parbėg, nes iki šiol ir dabar yra toks vat gražus išlikęs tikėjimas, kad kas pirmas parlėks, tai tam tie metai bus sėkmingi, visus darbus pirmiausia spės nudirbti. Na, ir aišku, susėdė prie stalo, prie to sakralaus stalo, kaip galima pavadinti, nes visos šventės, visos šeimos kalendorinės šventės, kur vyksta pirmiausia, prie to sakralios vietos stalo. Tai štai susėdus prie stalo, dar anksčiau buvo graži labai tradicija, kuri gaila labai išnykusi arba jau labai mažai kur Lietuvoje yra, tai kad pirmiausia mama paimdavo kiaušinį šventintą, nes nešdavo anksčiau šventyti ir dabar vat, ir mūsų Švento Jurgio bažnyčioje, kiek žinau, ta tradicija grįžta, neša šventyti ne tik kiaušinius, bet ir aplamai velykų maistą, tai tą šventintą margutį būdavo padalindavo tiek, kiek šeimoje yra sėdinčių stalo žmonių ir duodavo pagabalėlį, na, o po to jau rinkdavosi kiekvienas patį tą stipriausią, stengdavosi įsirinkti margutį, nes vėl buvo tikima, kad kuo stipresnį margutį įsirinks ir kuo daugiau jų išmuši, tai vėl bus tuo sėkmingesni metai, visur tau seksis, visur tave lydės sėkmė. Tai labai už tai būdavo svarbu ir aišku, tų rinkimo paslapčių vyriausių būdavo, jų nenorėdavo atskleisti, bet kaip paklausė senolių, na kaip išrinkti tą stipriausią, nu tai gudriai taip pat sako, nu įdantis reikia pabarškinti ir pagal garso stiprumą, tu gali spėti tai stiprus ar jisai nestiprus tas margutis. Tai vat įsirinkusius reiškia dauždavo ir jau jeigu kam pasisekdavo sėkmė, tai jau aišku labai džiaugdavosi. Ir dar yra toks išlikęs tikėjimas, prietaras, galima sakyti, kad pavyzdžiui, jeigu vasarą pasiklysti miške, tai visų pirma reikia pagalvoti, su kuriuo pirmuoju mušeisi margutį. Tada iš karto tau grįžta atmintis ir tu tave, nu, tarsi išveda kažkokios tai jėgos iš to paklydimo užburto rato. Na, o pačius, aišku, lukštus taip pat juos neišmeždavo, stengdavosi irgi arba užkasti, arba vištom net nuneždavo, nes kadangi tai buvo gamtiniai dažai, jie buvo nepavojingi, dabar, aišku, jeigu chemija, tai aplamai nereikėtų medvilnį ir vilnai naudojamų dažų naudoti kiaušinių dažymą, nes jie yra labai nuodingi. Na ir aišku, buvusi graži tradicija, kad pirmą Velykų dieną reikia pirmą mušti smaigaliais, o antrą jau Velykų dieną reikia mušti bukais galais ir mūsų krašte, na toksai galbūt čia iš lenkiškų, slaviškas toks žodis atsiradęs, pučkom muštis. Na ir vėl žiūrėdavo, kieno stipriausias tas murgutis, vėl tas sėkmė lydės ir taip stengdavosi pažaisti gražiai. Na ir aišku, patys gražiausi žaidimai išlikę tai yra margučių ridenimas. Ir nors pirmoji diena skaitėsi, na, tokia daugiau polsio, šeimos diena, tai bet jau neiškesdavo ir vaikai neždavosi margučius į kiemą ir įdendavo. Aišku, jeigu būdavo vėl nagingų žmonių, kurie galėdavo vaikam padaryti lovelius, tai tuos lovelius įsineždavo, bet dažniausiai per tuos darbus, kaip sakydavo žmonės, nebūdavo kada laiko užsiimti, nebent senelis, jeigu dar kažkoks tai užsiimdavo labiau, tai tiesiog žiūrėdavo, ar kalnelį kokį susirasdavo, arba kai sakydavo čerpės paprasčiausias, įsivilgdavom ir nuo jų ridendavom. Na, o vakarop arba antrą dieną užsidegdavo ir vyrai labai žaistavo. Ir va, tiesų net užrašiusi pasakojimą, kad mūsų rinkos aikštėj susirinkdavo antros dienos popietėj vyrai ir taip pasižaisdavo, kad net žmonės eidavo ieškoti, kurgi tie šeimininkai jų pabėgė ir kad negrįžta namo. Tai va, tai buvo tokios gražios tradicijos. Dar visai neseniai siuvimo mašiną buvo galima rasti beveik kiekvienose namuose. Dabar, jeigu ir yra, praradusi savo pirminę funkciją. Ji tarnauja daugiau kaip papuošalas ar interjero detalė. O juk siuvimo mašinos išradimas 19 amžiuje laikomos vienu svarbiausių žmonijos istorijoje, dėl kurio autorystės buvo užvirusi gana arši kova. Siuvimo mašinos tėvynė – Jungtinės Amerikos valstijos.
1845 metais išradėjas Elijas Hau visuomenė pristatė savo sukurtą siuvimo mašiną. Siuvėjai nesidžiaugė, kai mašina bent atlau, pirmasis, reiškia, patentavęs mašina, sunkiai ją įsiūlė gamintojams, nes siuvėjai buvo prieš, vieną mašiną keičia 5 siuvėjas. Tačiau įsivaizduojat, kiek įstumė žmonių iš darbo. O šiaip tai jau tas skaičius, kad 1:5 santykis, tai labai, labai didelė revoliucija padarė. Pradžioje, reiškia, Lau, o paskui jau, reiškia, užpatentavo Zingeris, ilgai bilinėjosi ten, bet jam pavyko išsibilinėti, pripažintas buvo kaip išradėjas. Nu ir jis ne vienas žmogus, daugelį vietų ir šitam. Ta kryptimėje suvama mašina gamino. Dėl ypatingai sėkmingos vadybos ir išmanios reklamos jau 1855 metais Singer tapo didžiausia tarptautinė kompanija pasaulyje. Jam pavyko geriausiai, jis buvo labai geras vadybininkas, sugalvojo tą rinkodaros labai gerą planą, kaip dabar vadintų. Ir 27 metais visuotiniai kursai buvo, reiškia, ir jau tada labai, labai išplyto. Ir dabar pas mus Lietuvoje, tai kiekviena mašina Zingeris, jeigu siuvama mašina, tai Zingeris, nors yra ir Greizneriai, ir yra Pfaff, ir daug, daug, daug tų filmų, ir daug gamintojų. Įkvėpti Singer sėkmės siuvimo mašinas ėmė gaminti ir kiti gamintojai. Dar viena labai garsi amerikietiškoji siuvimo mašinų įmonė Vait. Nors kokybės prasme, joje gamintos siuvimo mašinos laikytos antromis po Singer. Būtent šios kompanijos siuvimo mašina buvo padėta saugoti į ateities kartoms skirtą laiko kapsulę – civilizacijų kriptą. O kada jau Lietuvoje atsirado pirmosios, kur jau siuvo rimti siuvėjo odininkai? Nu, jeigu dar ne odininkai, dar reiškia, tai jau cecha buvo amatininkai, bet Kėdainiuose buvo rimtas ir iš amatininkų bene daugiausiai buvo siuvėjų. Nu, visi rūbus nešioja. Nu, vėliau tik tai vat, moteriškus rūbus ten, arba marškinius tos apatinius, tai siūdavo išimtinai moteris, o šiaip tai siuvėjų buvo. O mašinos, tai sunku tiksią datą pasakyti, bet jau caro laikais jau buvo siuvėjų. Šitą mašiną, kur sakiau, 24 metai čia jau jinai darbuojasi. Siuvimo mašina buvo vienas pagrindinių siuvėjo darbo įrankių. Keliaudamas siūti užsakovo namus, siuvėjas gabendavosi ir savo siuvimo mašiną. Tarpukario Lietuvoje pačios populiariausios buvo Singer siuvimo mašinos. Jomis prekiauta itin aktyviai. Jeigu atkreipiant dėmesį į kainų politiką, tai nebuvo prabangos, tai buvo darbo įrankis. Prabangos daiktai būdavo pigiau negu kad darbo įrankis. Su tuo susiuvama mašina žmogus jį galėjo daugiau pasiūti negu vieną rankeliam. Bet tai brangu? Tai buvo brangu. Jeigu čia tarpukarį, maždaug mašina kainavo 3 arba 6 bekonus. Tai bekonas maždaug 100 litų kainavo. Tai reikėjo daug pasidarbuoti. Bet labai gerai buvo suorganizuoti tie kursai. Siuvėjimo kursai būdavo organizuojami nemokamai. Ten išmokydavom dukreles siūti. O jas dukreles paprastai ūkininkai, jeigu ten ūkė neskaldydavo, stengdavosi amatą suteikti. Stengdavosi padaryti siuvėją. Tai buvo ne taip jau blogas dalykas. Iš paskutinių pirkdavo, leisdavo Zinger firmą ir įsimokėtinai galima buvo. Būdavo tokia kaip ir pasas, išminius markutės tokias klyvodavo ir žodžiu. Tai buvo gera priemonė padaryti mašiną populiarią, pamatyti, kokius stebuklus su ją galima padaryti ir siuvinėti ir taip toliau. A paskui jau tos dukrelės, tėvelius, grįždavo, kol gaudavo tą Zinger mašiną. Mano tetos ir iš tėvo pusės, ir žmonos po vieną tikrai buvo siuvėjos. Nu, iki ištekant jau ištekėjo, tada jau siuvėjinystė tik taip savo vaikams pasiūdavo, jau uždarbiauti, neuždarbiaudavo. Bet kriaučius jau tas vadinamas siuvėjas, jisai eidavo į namus su savo mašina. Tai būdavo. Čia vat Kėdainiuose Raudonio buvo tokia, reiškia, siuvykla, arba Kanaporio, čia vat toj pačioj gatvėj, vat į aikštės pusę, antram aukšte buvo siuvykla.
tai jie jau pastovi turėjo savo namą. Dažniausiai tai nebuvo prie pataštės, tai būdavo, kaip ir sakyti, antroji zonoje. Pirmoji prekybininkai, amatininkai jau toliau šiek tiek, bet jau susirasdavo. Paprastai manufaktūros pardavėjai užrodydavo siuvėjo, ten toj palėpėje gyvenama, čia tuo atveju, čia perėkė, tai Kanaporių siuvykla buvo, reiškia, antrama aukšte palėpėje. Jų ten, nežinau, keli siuvėjai, bet ne vienas jau buvo, ne vienas dirbo. Jau caro laikais jau mokėsi siuvimo Rusijoje, Estijoje, čia skaičiau, reiškia, matininkas buvo toksai žurnalas ir net siūdavo, reiškia, visiems ministrams kostiumus, reiškia, užsakymai priimdavo netgi iš užsienio, reiškia, nu, žodžiu, tas vyjimo, kaip 34 maždaug metų amatininkas rašo, tai kad gerą vardą Lietuvos vėjai turėjo ir paklausą užsienį, taip žodžiu, ne visai iškelmas pirti buvo. Sovietmečiu įsigyti naują siuvimo mašiną buvo jau sudėtingiau. Neretai reikėjo pažinčių blato. Naudotą siuvimo mašiną pirkdavo ir turguose. Įsigydavo iš kitų siuvėjų. Siuvėjai siūdavo sovietų gamybos Podolsk, Čaika, suomiškomis tika. Senesnieji amatininkai mielai naudojosi ir laiko patikrintomis tarpukario siuvimo mašinomis. Lietuvos liaudies būties muziejaus fonduose saugomos 44 siuvimo mašinos. 2015 metais Liepos mėnesį muziejos miestelėje gyvenamajame prekybinėme name iš Kauno buvo atidaryta jų paroda. Ji papildė nuolatinę siuvyklos ekspoziciją, kurioje eksponuojamos įvairių tipų ir gamintojų siuvimo mašinos. Nuo rankinių su plokštelėmis siuvinių padėti pagamintų 19 amžiaus viduryje iki vėlesnių kojinių varomų elektra. Turiu pabrėžti, kad čia visos mašinos, kurios yra Lietuvoje, naudotos. Ne visos turi tikslias metrikas, kas būtent naudoja ir nuo kada jos čia Lietuvoje, bet jos yra net kur blusų turgui pirktas, kur užsienyje, bet čia visos vietinės mašinos. Kėdainių krašto muziejuje saugomas ypatingai unikalus eksponatas auksarankio lietuvio meistro 19 amžiaus viduryje sukonstruota medinė siuvimo mašina. Į muziejų jį pateko 1932 metais. Beje, nuostabiausia, jog ši mašina veikia ir dabar. Taigi, galbūt prie siuvimo mašinos kūrimo prisidėjo ir lietuviai. Jis nuolatinis ir nepakeičiamas tavo gyvenimo palydovas. Kai kasdien darai tai, kas įprasta. Jis visada šalia. Baltikum spartusis internetas. Tikras draugas.